Girdėjau, pas tave nusimato geras tūsas. Tūsas? Koks dar tūsas? Iš kur girdėjai? G&G sindikatas, Monday Jazz, žmonės šneka. Ha, o kas tau iš to? Nori į svečių sąrašą? Na, manau, supranti, kad mano vardas ten turi atsirasti bet kokiu atveju. Deja, seni, mokėsi iš vien kaip ir visi. Oi, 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 oi.